Laidą remia jaunimo reikalų departamentas ir socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Tylėti, kentėti ar išdrįsti prabilti, sako laikas, kaip upė nuplauna žaizdas, bet ar gali nuraminti užgautą širdį? Negaliu tylėti. Sveiki. Smurtas nepripažįsta jokių ribų ir netelpa į jokius rėmus. Tai nėra tik mėlynė ar problema, kuris sprendžiama už uždarų durų. Savo laidose atskleidžiame įvairias smurto artimoje aplinkoje formas ir visus jo veidus. Tada, kai smurtauja vyrai, moterys, tėvai ar vaikai, ir visuomet norime pabrėžti, kad smurtas neturi antro šanso, neturi pateisinimo ar atgailos. Jam visuomet yra vienintelis žodis – ne. Kad ir kokioje nepatogioje situacijoje jis privalo būti ištartas. Tėvo smūgiai sūnui ir pasekmės visam gyvenimui. Dabar man žiauriai sunku yra priimti svarbius sprendimus gyvenimą. Psichologiniai žaidimai buvusiame kalėjime, kaip vyrams susigražinti pasitikėjimą savimi. Smurto ištakos didelė dalim yra dėl skurdo ir dėl traumų patirtų vaikystėje. Negaliu tylėti. Anksčiau tai buvo kalėjimas. Prasikaltusiems, nuteistiems, atgailos laukiantiems, o šiandien Lukiškių erdvės skirtos įvairioms veikloms, net ir mūsų asmenybės sutvirtinimui, ypač tada, kai esame palūžę ir nebyliai šaukiamės pagalbos. Kad ir koks tas šauksmas būtų nepatogus visuomeniai ar netelpantis į tos pačios visuomenės suformuotus standartus. Taigi šiandien neveltui laidą pradedame buvusio Lukiškių tardymo izoliatoriaus erdvėse. Psichologas Antanas Grižas prieš kurį laiką su kolegomis ėmėsi didžiulio iššūkio įkurti vyrų bendruomenę Gentys, kurios nariai suburti į saviugdos ratus, porą mėnesių trunkančių užsiėmimų metu gautų reguliarų palaikymą, geriau pažintų save, išsikeltų ir siektų užsibrėžtų asmeninių tikslų, bei draugė ieškotų atsakymų į itin svarbius klausimus. Pas jūs vyrai, nežinau, aš girdėjau, kad ir verkia kartais. verkia. Bet tai nėra akcentas, kad mes nededam akcentų, kad jie privalo ateiti ir čia verkti. Nes yra svarbi ir ta kita pusė. Šiais laikais kaip tik jau žinutė, jau persimėte biškai kitą pusę, kad kaip tik čia turim visi verkti ir jeigu tu bandai būti kažkoks, kabutėse, tradiciškai vyriškas, jau čia tas jau pradeda darytis nebetvarkoj. Tai iš tikrųjų reikia to balanso, reikia tos širdies, empatijos, jautrumo, bet reikia ir stuburo gyvenime irgi. Ir iš tikrųjų ta tokia labai supaprastinta žinutė, kad vyrams tiesiog reiktų daugiau kalbėti apie problemas ir verkti, jinai irgi yra ne visiškai teisinga, nes to neužtenka. Vien išsiverkus gyvenimas nesusitvarko. Reikia ir prisimti atsakomybę, eiti ir daryti dalykus, kad būtų geriau. O vyrams sunku yra pradėti kalbėtis apie tai, kad galbūt turi problemų, ar ne? Na, lyg ir gerai pirmą žingsnį žengiai, atėjai, o po to reikia, kaip sakyt, na, šiek tiek atsiverti ir išnešti, ką tu turi ir dėl ko tu ieškai jūsų kitų. Jiems sunkiau nei moterims prabilti. Visiems reikia laiko tam, kad atsiverti, nepriklausomai nuo to, tu vyras ar moteris. Ką mes esam atradę ir ką rodo praktika ir užsienio, kad vyrams lengviausia atsiverti kitų vyrų grupėje. Ne visiems, yra ir išimčių, yra tiems, kurie nori labiau, pavyzdžiui, su terapeute moterimi, viens ant vieno dirbti. Bet iš principo, dauguma vyrų daug noriau ateina į saugę erdvę su kitais vyrais ir ten pradeda atsivirinėti. Ir kai išgirstu, kad vienas vyras atsivirė, tada ir man drąsiau atsiverti, ir tada aš atsivirė, tada trečias vyras atsivirė, ir toks užsibūrė ratas toks atvirumo ir pasitikėjimo. Kur turėtų būti kreipiamas dėmesys siekiant išsiaiškinti smurto kilmės priežastis ir siekiant smurto prevencijos? Visų pirma, tai reiktų remtis mokslo. Ir žiūrėti, ką mokslo duomenys sako, nes čia tokia tema, smurtas ir ypač jeigu žiūrim ten pagal lytį, tai yra labai jautri tema ir labai lengva tada vadovautis nuostatomis, tai svarbu tikrai remtis moksliniais duomenimis. Ir ką šiai dienai mokslas sako, tai kad smurto ištakos didelė dalim yra dėl skurdo ir dėl traumų patirtų vaikystėje. Tai iš tikrųjų mums svarbu vienas dalykas, tai stiprinti kažkokią socialinę apsaugą vaikams, kurie auga, kad jie būtų saugesni nuo smurto ir nuo traumų psichologinių. O kitas dalykas, mums reikia labiau investuoti vyrams kažkokias priimtinas paslaugas, tiems, kurie galbūt jau smurtauja arba yra pakeliui į tai, tam, kad užkirsti tam kelią. Į šią vietą netrukus sugrįšime ir pratęsime pokalbį su psichologu Antanu Grižu, tačiau kol kas persikelkime į Kauną.
Žmonės kalba apie gyvenimą ir visus jo atspalvius. Jie kalba ir apie smurtą artimoje aplinkoje, bet dažniausiai tik pusę lūpų. Tad kyla natūralus klausimas. Kodėl visuomenė dažnai bijo išvysti realų paveikslą atspindinti smurtą artimoje aplinkoje? Iš pradžių to paklausėme praeivių gatvėje, o po to eksperto, kuris su tuo savo veikloje susiduria kasdien. Jūsų nuomonė, ar vyrai patiria smurtą artimoje aplinkoje, ar tai tik moterų problema? Na, aš manau, kad moterų daugiau negu vyrų. Vyrų neteko girdėti ir sutikti. Gali būti šeimoje smurtas, gali būti blogi santykiai su sutuoktine. Manau, kad palieka psichologinių pasekmių. Tiesiog gyvenant, pavyzdžiui, tokiai aplinkoje, kur žmonės daug smurtauja, tarkim, šeimoj, tai tiesiog vėliau gyvenime tas žmogus irgi visą tą tokį elgesį perneša. Gali būti jo šeimoj smurtavo, reiškia, kad jisai turės polinkį savo šeimoj vėlesniai smurtautis, yra labai negerai. Ar žmogui, kuris patyrė smurtą, tas smurtas palieka kažkokių pasiekmių tolimesnėme gyvenime? Nu, manyčiau, tikrai pakankamai gali palikti šiokių tokių problemų žmogui. Ypač jeigu tas smurtas yra pakankamai toks, sakoma, ženklus. Žmonės tampa atsargesni, bent jau aš taip galvoju, kad vis tiek jie turi kažkokią traumą pas save pasilikę ir tai vis tiek įtakoja jų tolimesniam gyvenimui. Smurtas nepripažįsta lyties savokos, nes tiek auka, tiek skriaudėjų gali būti ir vyrai, ir moterys. Deja, bet tokia yra nepatogi tiesa. Tačiau mūsų tikslas kalbėti be užuolankų ir apie visas smurto artimoje aplinkoje formas. Ir ši istorija taip pat yra nepatogi, bet privalo būti išgirsta. Šis jaunas vyras, šiandien pavadinkime jį Sauliumi, gimė su nepagydoma liga. Ir sako, kad būtent dėl to buvo pasmerktas tėvo nemeiliai. Pirmieji jo atsiminimai – tėčio smūgiai būnant vos 5 ir vėliau nuolat besikartojęs fizinis ir psichologinis smurtas namuose. Tekdavo slėptis už baldų ir panašiai. Viskas buvo iš tėvo pusės. O iš mamos pusės, galima sakyti, tiesiog leidimas tam atsitikti, abejingumas ir tvarkymas dalykų jau po to, kai viskas atsitinka. Aš mamą ir baldus naudodavau kaip skydus. Kai tik tėvas grįždavo namo, girdėdavau laiptais, lipo aukštyn, bėgdavau slėptis kažkur. Vien tik tai iš tos tiesiog grinos formos baimės. Pagrindinė mano emocija buvo baimė augant. Daugiau aš realiai nieko kito nejaučiau. Iš pagalbos niekada negavau iš artimųjų. Tik tai iš sesės. Bet sesė tuo pačiu ir jai pavyko išvengti to smurto, pabėgti nuo to viso. Jei vos tik sukako pilna metysta, jinai dingo iš namų ir susikūrė geresnį gyvenimą. Jam pačiam geresnio gyvenimo dar teko palaukti, tačiau paauglystėje jis nutarė priešintis smurtui namuose ir tai vadina teisingu sprendimu. Pradėjau kovoti tiesioginio to žodžio prasme atgal, bet tai nebuvo sprendimas. Paskiau to pasiekoje buvo ten 3 ar 4 metai tiesiog tylos, nešnekėjimo vienas su kitu. Ir nežinau, mūsų jaunoji karta turi internetą šiais laikais ir aš jį naudojau iš pradžių pabėgimui nuo savęs ir savo gyvenimo, bet po to kažkas atsitiko, kad pradėjau ieškoti visokių video ir tiesiog gilintis į problemą. Kodėl tai būna, kaip su to susitvarkyti ir supratau, kad visame pasaulyje tokių žmonių yra. Po keletos metų jo draugas papasakojo apie projektą Gentys, kuriame panašaus likimo įvairaus amžiaus vyrai ne tik dalintusi savo patirtimi, bet ir draugė mokytusi susigražinti save ir tvirčiau žengti per gyvenimą. Ne tame esmė, kad randi žmonių, prieš kurios buvo smurtavimą, čia manau yra 90% Lietuvos populiacijos, bet tas man padeda, kad gerai, prieš mus smurtavo, bet
ką mes dabar galime pakeisti, arba kaip mums su to gyventi. Ir manau, tą radau ir tuo pačiu prisidėjo turbūt psichoterapija. Suvokti, kad tau reikia pagalbos, nepakanka, sako Saulius. Reikia atrasti savyje jėgų tos pagalbos kreiptis ir sugebėti ją priimti. Dabar jis jau suaugęs ir dėlioja savo asmeninį gyvenimą, tačiau neslepia, kad praeitie žaizdos paliko gilų pėdsaką. Dabar man žiauriai sunku yra priimti svarbius sprendimus gyvenime. Pavyzdžiui, nuspręsti, kokį darbą norėčiau dirbti, ar nuspręsti, su kokiu žmogu noriu bendrauti ar nutraukti santykius. Man tai yra be galo sunku sprendimai. Tas smurtas mane taip paveikia, kad man patogu būti nepatogume. Ir tą keisti labai sunku dabar. Susikaupusi pyktį jis panaudojo, kuriant savo namus. Saugia erdvė, kurioje vietos smurtui tik niekada nebus. Aš niekada neturėdavau kur išleisti to pykčio, kuris man būdavo duodamas. Tai aš jį panaudojau kaip ir kūryboje arba meistravime, nežinau. Tiesiog pakankamai daug ugnies susirinko ir tiesiog galvojau, viskas, reikia kažką keisti. Ir tiesiog susikūriau savo erdvę, susikūriau savo namus. Ir jos kuriu iki šiol. Iš tikrųjų ironiška, kai bandai tvarkyti su praeitimi, po biškį dingsta tas pyktis, ir kurį aš naudojau, pavyzdžiui, kūryboje, tai dabar sunku rasti kažkokių naujų šaltinių. Manau, labai svarbu būtų žmonėm išgirsti iš tavęs, kad atsiskyrimas ir kažkokio atstumo palaikymas nuo smurtautojo yra labai svarbu ir padeda šitoje situacijoje. Gal gali tai patvirtinti ir pasakyti, kad tikrai reikia, kad tik yra galimybė atsiskirti nuo smurtautojo ir nutraukti su juo ryšius ir nutolti. Tikrai yra įmanoma ir nemanau, kad žiūrint pagal kiekvieno žmogaus poreikis, koks yra tikslas, bet atsiskirti yra įmanoma ir man atrodo, kad tai yra vienas didžiausių dalykų, kuris padeda išprovokuoti pozityvius dalykus gyvenime, kad padeda pradėti keisti save ir susitvarkyti su tam praeities traumom. Mano atveju neišėjo tai padaryti, kad atsiskirti ir tada, kai atsiskiri, pabandyti grįžti atgal patogiu metu ir pabandyti pakalbėti per praeitį, kai kuriam žmonėm tas išeina, man neišėjo. Bet aš skatinčiau žmonės, kuriam pavyksta atsiskirti, kas, manau, yra visiems įmanoma, su pakankamai noro, kad pabandyti bent pripažinti tą faktą su to žmogum, kad tai įvyko. Tylėti, kentėti ar išdrįsti prabilti, sako laikas, kai pupė nuplauna žaizdas, bet ar gali nuraminti užgautą širdį? Negaliu tylėti. Tylėti, kentėti ar išdrįsti prabilti, sako laikas, kai pupė nuplauna žaizdas, bet ar gali nuraminti užgautą širdį? Negaliu tylėti. O dabar sugrįžkime į sostinę ir buvusio Lukiškių kalėjimo erdvėse pratęskime pokalbį su psichologu, iniciatyvos Gentys vienu iš iniciatorių Antanu Grižu. Labai daug sėmėmės įkvėpimo iš filmo The Work, lietuviškai sverčiamas terapija, kur yra dokumentinis filmas, kur kalėjime vyksta intensyvi vyrų terapija. Ir mes labai daug įkvėpimo sėmės iš to filmo, nes jis net graudino, kiek jis artimas. Ir mes, kai pamatėm tą filmą, tai buvo pirmą kartą gyvenime pamatėm, kad wow, gali būti vyrų terapija ir gali vyrai dirbti apie savo klausimus. Tai kai tik sužinojom, kad galbūt bus galimybė buvusiam Lukiškių kalėjime įsikurti, mes iš karto darėm viską, ką galim, kad čionais ir būtume. Kokia yra iš tikrųjų idėja projekto Gentys? Projektas Gentys siekia teikti visų pirma emocinės tokios savęs pažinimo paslaugas vyrams ir kad tai būtų prieinamos paslaugos, kokybiškos ir patrauklios vyrams. Nes iki šiol tos tradicinės psichologinės paslaugos, jos nėra tos, kur vyrai labai nori eiti. Ką aš radau kaip psichologas, kad reikia specifinių paslaugų, kurios vyrams būtų efektyviausios. Tai būtent tą ir siekiam daryti. Iš tikrųjų daug metų buvo gajus toks įstikinimas, kad vyras mieliau pravers baro duris nei psichologo duris, kai susiduria su rimtomis problemomis savo aplinkoje. Vis dar taip yra, ar tai jau keičiasi?
tikrai keičiasi. Tikrai taip, kaip buvo prieš 30 metų, dabar jau yra visai, mes jau visai kitoje visuomenėje gyvenam. Iš tikrųjų, ir nauja karta auga ir labai greitai keičiasi visuomenė. Tas kinta, bet ir tuo pačiu vis labiau aiškėja, kad yra poreikis susitelkti vyrų problemas. Iki šiol mes, nu, kaip visuomenė, kalbėjom nemažai apie moteris. Įsivažiavom, kol pradėjom kalbėti apie moterų problemas ir sukūrėm jautrumą joms, apie seksualinės mažumas pradėjom kalbėti. Bet vyrai, heteroseksualūs vyrai, visą laiką buvo toks, nu, fonas, arba kurį mes kritikavom, arba į kurį mes nežinom, ką daryti su šitą populaciją. Bet iš tikrųjų, dar ir šiaip kalbant apie smurtą artimoje aplinkoje, ar ne, visuomenėje dažniausiai iš karto klijuojama etiketė, kad vyras yra skriaudikas blogėtis, ar ne, moteris yra auka. Aš įsivaizduoju, kad jūs susidurėt ir su visai kitokiais atvejais, ar ne? Taip, taip. Iš tikrųjų, realybė ta, kad visuomenėje toksai egzistuoja ganėtinai reikšmingas aklumas vyrų problemoms. Tai tame tarpe ir smurto temoje. Mes, nu, mes pripratę matyti, kad smurtautai tai vyrai, aukos tai moteris. Ir taip, jo, yra daug tokių atvejų, bet yra ir daug smurto aukų vyrų. Ir yra ir smurtautojų moterų irgi. Ir tiesiog tas irgi pasimeta. Tai man atrodo, pagrindinis dalykas, kad nu, reikia pradėti patiems vyrams atstovat labiau savo interesus. Moteris tą darė iki šiol daug sėkmingiau ir jau ilgesnį laiką daro. Mūsų projektas Gentis siekia prisidėti prie to vyrų judėjimo, kad vyrai labiau rūpintųsi savim pačiais, kitais vyrais ir berniukais augančiais. Ar tradicinio vyriškumo, kaip įdingo stereotipo ir smurto kilmės samprata pati nėra tapusi stereotipu? Kuo toks požiūris gali būti žalingas? Iš tikrųjų, šiais laikais mes vis dar esam labai susitelkę žiūrėti į vyrus ir vyriškumą labai kritiškai, kaip į kažkokį pavojingą dalyką, toksišką dalyką, kurį mažų mažiausiai reiktų jį vengti ir apeiti, o šiaip tai reiktų gerai, kad išgyvendinti ir pakeisti. Ir vyrus reiktų, kabutėse, išvaduoti iš tradicinio vyriškumo ir į kažkokį kitokį. Kuo tai yra toks pavojingas požiūris? Tai kad labai daug mes bandom socialinių ir psichologinių problemų nurašyti, kad ai, čia dėl vyriškumo. Va čia tiesiog tas vyriškumas kaltas, kad vyrai vat, žudosi, vyrai smurtauja, vyrai turi psichologinių sunkumų. Jeigu jie būtų netai būtų įsikibę į savo vyriškumą, tai tada jie labiau kalbėtų ir būtų laimingesni. Bet čia iš tikrųjų mes kaltinam ir viktimizuojam vyrus, o iš tikrųjų, kas šiai dienai vat, vyrų psichologijos srity kalbama, kad galbūt mums reikia kažkaip pagarbiau žiūrėti vyrus ir jų vyriškumą ir jų lytį. Ir labiau žiūrėti, o kaip mes galim atliepti unikalius vyrų ir berniukų poreikius ir labiau prie jų prisiderinti. Dėl to dabar yra kuriamos įvairios iniciatyvos ir skirtingos paslaugos, būtent kurios pritaikytos labiau vyrams. Kad galbūt tos, pavyzdžiui, psichologinės paslaugos, kurios buvo, galbūt jos per daug, jos labiau tinka moterims, nes moteris labiau į jas eina. Tai galbūt mums reikia kitokių paslaugų, kurios labiau pritaikytos ir tinkančios vyrams, o ne kaltinti vyrus, kad jie vat, per daug vyriški ir dėl to neina. Tai dėl to ir projektas Gentis. Mes stengiamės tikrai nekaltinti vyrų, mes nesiekėm jų keisti, mes norim jiems padaryti tokias paslaugas, kurios įkvėptų jos ateiti ir kažko siekti daugiau ir tvarkyti savo gyvenimą ir būti laimingesni ir padaryti kitus laimingesniais. Mums tikrai kiekvienam reikia turėti va, tą, kažkokius tai kokybiškus santykius, kur aš galiu nueiti ir pakalbėti apie sunkumus, kad man padėtų susivokti. Tai mums kiekvienam to reikia. Ir daugelis vyrų šiai dienai gyvena tokioj savizoliacijoje, jie neturi tų artimų ryšių. Santykyje, pavyzdžiui, poroje su priešinga lytim, jie jaučia, kad nu, aš negaliu pilnai atsiverti, nes tada kažkaip keičiasi tas mūsų santykis, dingsta kažkokia trauka, aš rizikuoju būti nevyriškas, o pozityvių ryšių su kitais vyrais labai dažnai trūksta. Ir va dėl to mes taip akcentuojam Gentyse, kad yra svarbu tas bendruomeninis ryšys vyrų, kad stiprinti tos ryšius, kad jie pradėtų turėti kokybiškas vyriškas draugystės, kurie gali prasmingai ir giliai pakalbėti. Nes tokiu būdu jie pradeda kalbėti apie esminius gyvenimo klausimus. Ką daryti, kai aš pykstu, ką daryti, kad man skauda, ką daryti, kad aš patyriau kažkada smurtą, patyčias, prievartą, ką daryti, kad aš turiu minčių apie savižudybę, ką daryti, kad aš noriu šeimos arba bijau šeimos, arba nežinau, kaip man būti tėvu, arba koks mano santykis buvo su mano tėvu, su mano mama, tai pradeda apie visus tos gilius klausimus kalbėti ir tada pradeda judėti link kažkokių tai sprendimų. Gal šitoje aplinkoje klausimas šiek tiek keistokai nuskambės, bet iš čia vyrai išeina pasikeitę? Aš turiu minį susigražinę save, sustiprėję emociškai.
Tikrai taip. Mes matuojam savo veiklos efektyvumą. Patys vyrai įsivertina savo savijautą per mokslinius klausimynus prieš ateidami į mūsų projektą ir po 2 mėnesių būdami čia. Ir mes pamatuojam, kad tai yra statistiškai reikšmingas pokytis, kad vidutiniškai 19% jų savijautą pagerėja, paauga. Tai čia yra reikšmingas pokytis ir mes ir toliau jį norim matuoti ir žiūrėti ir daryti viską, ką galim, kad tik labiau vyrai būtų pasikrovę. Negaliu tylėti. Laidos pabaigoje tik pasikartosiu, kad smurtas artimoje aplinkoje nėra vien mėlynės ir skausmas. Jis lypi kur kas giliau, jis lypi štai čia. Tad mūsų visų tikslas sugebėti jį pažinti kuo anksčiau. Tai buvo laida Negaliu tylėti. Apie tai, ką skausminga pripažinti, bet negalima slėpti. Susitikime lygiai po savaitės tuo pačiu laiku. Iki pasimatymo. Negaliu tylėti. Laidą remia Jaunimo reikalų departamentas ir Socialinės apsaugos ir darbo ministerija.